Aš esu Domas, gyvenu ir studijuoju šiuo metu Anglijoje, Southamptono mieste, studijuoju muzikos kūrybą ir atlikimą. Deja, bet tenka gyventi ir gyvenimą dabar kurti svetur. Palikę savo mylimą šalį, visada smagu čia sugrįžti ir kažką padaryti gero dėl čia gyvenančių žmonių. Taigi nusprendžiau nuskusti plaukus, nes norėjau paremti savo artimą žmogų sergantį sunkia ir negailestinga liga, kurios metu žmonės praranda plaukus, jos gydymo metu, nes vėžio lygą turinti žmonės, jiems taikomas chemoterapijos procesas, kurio metu jie nuplinka. Tai kadangi tai yra tikrai skaudi ir artima tema mano šeimoje, negaliu būti abejingas nei savo artimam, nei tiem žmonėm, kurie serga, ir kadangi mes žinome, ką tai reiškia, ir kadangi nuskus plaukus yra niekas, palyginus su tuo, kiek dar gali padėti sergantiems, taigi susiradau donorystės puslapį, kuriame galima paukoti savo plaukus. Pasirodo, ten galima paukoti nuo 17 cm ir mano plaukai buvo kaip tik tuo metu tokie, bet labai norėjau juos užauginti kiek galima ilgesnius. Ir išsiunčiau savo plaukus į Little Princess Trust Charity. Jinai yra Anglijoje įsikūrusi ir jinai aprūpina sergančius vaikus Anglijoje ir Airijoje tikrų plaukų perukais. Ir tuomet vaikai gali džiaugtis vėl savo gražiom šukuosinam, kurios, aišku, gaila, bet neteko gydymo metu. Ir keliem draugam prasitariau apie tai ir ten esantis draugai man pasakė, bet tu gali padėti rinkti lėšas jam. Sakau, aš nieko nežinau apie tai. Sako, aš žinau, sako, aš tau padėsiu. Ir kadangi aš tai nusprendžiau padaryti jau prieš mėnesį, buvo pakankamai laiko įkurti savo fundraising puslapį užsienyje, padėti rinkti lėšas, užsisakyti visokius paketus reikalingus, kad būtum donoras ir padedantis rinkti lėšas. Taip ir įkūriau savo fundraising puslapį, kuriame prašiau savo iššūkį, tai yra nusiskusti plaukus, parašiau, kad aš juos ne tiesiog nusiskutu, bet aš juos taip pat ir paukoju. Ir taip pat prisidėti gali kiekvienas norintis, kuris gali paukoti nors ir mažiausią sumą pinigų, būtent tą asociaciją, kuri po to aprūpina vaikus, sergančius vaikus tikrų plaukų peraukais. Mano pasitikimo moto yra, jeigu gali padaryti kažką gerą, padaryk, nes pasaulyje to tikrai labai trūksta. Walk with me, tell me a story. Let it all out.